mes ieškome juodulio. Scenarijaus autorius Sutėjevas, režisierius Polkovnikovas, dailininkė statytoja Brašiškytė, kompozitorius Levitinas. Filmą lietuvių kalba įgarsino aktoriai Ona Knapkytė, Jona Valančienė, Galina Dauguvietytė, Vaclovas Muraška, Algimantas Zigmantavičius, Tomas Vaisieta. Dubliažo režisierė Inga Chadravičiūtė. Garso režisierė Nijolė Rekašiūtė. Redaktorė Lidija Dubauskienė. Lietuvos televizijos studija. Dėdė Vanė, ar galima įeiti? Prašom, vaikai. Aš to jau. Jūs mums žadėjote parodyti paveikslėlius. Taip, taip, prašom užėti. Paveikslėliai iš pasakų guli ant stalo. Galite juos pasižiūrėti. Laisvas. Kaip nemalonu. Atleiskit, tai aš padariau. Nieko. Tai jau paimsiu cheminį valiklį ir mes jį. Dabar viskas gerai. Tai jau mes jį... Jis pabėgo. Kas pabėgo? Juodulys. Jis pasislėpė štai ten, albume. Tai baisu. Jis suteps geriausius mano piešinius. Vaikai, mes sugausime juodulį. Žinoma, jeigu man padėsite. Padėsim. Aš jūs nupiešiu. Štai, taip, ir jūs eisite ieškoti juodulio. Žinoma, jeigu nebijote. Ne, mes nebijame. Kelionėje jūs patirsite labai daug nuotykių. Bet sunkia valanda aš visada būsiu su jumis. Būsite visiškai gyvi. Štai žiūrėkite. 1, 2, 3, jūs albumo vidury. Na, laimingos kelionės.
čia šeimininkavo. Ei, filia, kur tu ten bjaurus padarė? Ar nieko čia nematei? Baisu, reumatizmas susuko, radikulitas. Ach tu, ach tu. Mat kur pasislėpė, žydikėliai neklaužados. Tai ne mes, senelė ragana, tai jodulys. Nutilk, plėšite. Ei, filka! Filia, tūpk ant statinės ir saugok šituos plėšikus kaip savo akį. O aš tuoj krosnį užkursiu ir vandens užkaisiu. Ne, nepaspruksite, paukšteliai. Laikykitės, laikykitės, aš to jau. Matau, mūsų saloje atsirado drąsūs keliautojai. Mes ieškom juodulio. Aš ir mano bičiulis penktadienis sveikiname jūs ir džiaugiamės, kad atvykote. Dabar jau būsim keturiesi ir šauniai pagyvensime šioje saloje. Dėkuoju, Robinzone, bet mes negalim. Bet mes negalim. Mes skubam. Mes skubam. Mes laiko neturim. Visą geriausią penktadienį. Oi, kur mes? Jūs esate planetoje, kurią pat sugalvojau ir nupiešiau. Thank you.
šešetas, o tas šeštasis kažkoks juodas. Jaudulys. Tikriausiai matot savo sąsiuviniuose. O štai aš atsitiktinai pamačiau, kaip kažkas trečiame aukšte ištepliojo laiptus juodais dažais. O tai ne aš, dėdė Fidė, tik ne aš. Pionieriaus arba žodis, tai... Tuo jau įsiaiškinsime namų valdyboje. Oi, bėgim, bėgim. Dėdė Fidė, lokėdė. Dėdė Fidė, lokėdė. Ach, jūs! Kur mes patekom? Buvome namie ir štai. Bet mes dar nesuradom juodulio. Palauk, kas čia žemės drebėjimas? Surysio. Kiek šiukšlių. Oi, oi, žiūrėk, juodulys. Atsargiai, atsargiai, vaikai. Laikykitės, laikykitės, štai taip, taip, to jau aš jums padėsiu. Juodulys čia, juodulys čia.
laukite, tu jau aš jį. Šaunuoliai vaikai. Valio! Dėmesio. Štai žiūrėkite. 5×5 ir jūs vėl kambarį. Jūs tikriausiai stebukladarys. Fokusininkas. Ne, vaikai. Aš ne stebukladarys. O tiesiog... dailininkas, multiplikatorius. Ir dirbate Multfilmo studijoje? Taip, jūs atspėjote.